biškį užpakalį. Gerai, taip smagiai pradėjo. Išklausykime kitą, šį kartą rimtesnį anekdotą. Sumanė kažkada Ivanas Carevičius patratyti Vasilisą Prikrasnąją. Galvoja vaikis, kaip čia dabar tai padarius. Kalbėjo naisių patarimo pas Kaščiejų Bismertną. Ateinys pas Kaščiejų Bismertną. Ten jis sako, čia labai paprasta. Piskiai ragus ir trati, kol šilta. Ivanuška sako, ne, man taip netinka. Aš noriu su romanu, su meilė. Nu, Kaščiejus sako, eik nakui tada. Ivanuška eina toliau, galvoja, reik man paklausti Zmėjaus Gorinovičiaus patarimo. Ateina jis pas Zmėjų Gorinovičių. Zmėjus Gorinovičių sako, pakeistų sarėmą. Gerai. Yra vienas būdas, bet jis toks gana nelengvas. Reiks tau apsišarvuot kantrybę, išmintim. Klausyk, sako, pakviestu ją pasivaikščioti. Ir kol su ją pasivaikščiodinėsi, užkilk į patį aukščiausią kalną, koks bus šalimais. Ir paskui, lygiai taip, užkalbėjęs ją į dantis, užkilk ant pačios aukščiausios uolos ir jau kai pamatysi, kad gali, nustunk ją ir staigiai bėg žemyn, kol jis dar šilta, kad galėtum ją pamylėti. Ivanuška sako, ne, man taip netinka. Aš noriu su romanu, su normaliai šiltais santykiais. Na, eik tu nakui, tada sako Zmėjus Gorinovičius. Ivanuška jau visai nuliūdęs, eina toliau. Galvoja, ko čia man dar paklaus patarimo. Prisiminė raganą. Ateina jis į pas raganą, išdėsti šią problemą. Raganas sako, tavęs laukia ilgas, alinantis žygis. Ar tu pasiruošęs tam? Ivanuška sako, aš taip myliu ją, kad aš dėlos bet ką padaryčiau. Tada raganas sako, gerai, turi keliauti už trijų jūrų. Už devynių marių, į 30 carstvą, nu ten taip toliau. Ir turi paskinti man pajabint travą. Ivanuška sako, gerai. Tada ragana jam duoda siūlų kamolėlį, kuris nuvesęs Ivanušką į tą vietą, vienintelę vietą pasaulyje, kurioje auga pajabint travą. Na, nieko ilgai nelaukęs Ivanuška leidosi į kelionę. Klaidžiojo po pasaulį apie 5 metus. Kol surado tą vietą. Tada, pririnkęs tos pajabint travos, jis keliavo atgal dar 5 metus, kovodavo su visokiais miško žvirignys, drakonais, nu visą tą bla bla bla. Na, sugrįžta Ivanuška po kelionės. Ateina jis pas raganą, ragana jau visai sena. Užeina jis pas raganą į kabinetą. Ragana sako, o, sako, mūsų kiauliauninkas sugrįžo. Nesitikėjau tave pamatyti. Ar atnešiai man pajabint travos? Ivanuška sako, štai, prašom, pilnas kašikas. Raganas sako, labai gerai, aš jau netikėjau tavim, kad tu tai padarysi. Eik, sako savo dabar, ir grįžk po mėnesio. Ivanuška išeina, grįžta po mėnesio. Jau jaučia, kad jisai visai bus toj netoli papisimo. Tai užeina pas raganą ir pamato tokį gilį puodą, kuriam verda kažikas. Pilnas puodas tokio kažkokio brūdo marmalo. Tokios dūmai kyla. Net man bloga pasidarė. Na ir Ivanuška sako, nu tai kas dabar bus? Kaip aš pagaliau galėsiu papisti savo Vasilisą Prikrasnąją? Ragana sako, palauk, sako, jaunuoli, ne taip staigiai. Matai, sako, ką verdu. Čia tavo pajabint trava. Ivanuška sako, kas? Nu tai va, sako, tas. Ivanuška sako, kas? Nu tai va, sako, tas. Paėmė slojiniką, pripylė to marmalo,
imk, sako. Vainuška sako, nu tai ką man dabar daryti su juo? Ragana sako, a tu pauosti. Ivanuška pauosti. Ragana sako, ar smirda? Nu, Ivanuška sako, nu smirda. Tai vat sako, dabar užsuk tą slojniką ir eik pas Vasilisą prikrastinėje į kambarį, į miegamąjį. Tada labai kūtri, kad niekas nematytų. Palysk pas ją po lovą, nusirenk nuogas, pasistatyk štajaką ir lauk, kol jinai vakare ateis miegot. Tada jinai ateis nuoga, atsigulsi lovą, tu tada tik tais atsargiai atsuktą dangtelį ir prikiškiai slojniką prie nosies. Tada jinai pajušytą klaikę smarvę, pasilenks pasižiūrėti, kas ten tai baisiai dvokia. Tu tada tik tai iš visų jėgų piškiai į snukį ir varyko šiltą. Sako, ragana. Taip ir baigėsi šis anekdotas. Kiek minučių? Šį kartą ir šešias. Valio! Pratai, kad šešias trambuo.